Man čia namai. Sako Lina Kuliešiūtė, 11 metų gyvenanti Antigvos mieste. Čia aš subrendau kaip žmogus tiesiog šitoj vietoj. Tai kaip, kaip atsirinkau savo vertybės, sužinau, kas aš esu, pagaliau galiu daryti tai, ką noriu, dirbu savo mylimą darbą. Lina yra žurnalistė, nors ne dienos nėra ragavusi duonos iš šios profesijos. Gvatemaloje dirba gide. Lietuvė pažindina turistus su šia Centrinės Amerikos šalimi. Kartu su vyru gvatemaliečiu ji čia atvažiavo iš Ispanijos. Ir aš visą laiką labai noriu, kad atvažiuotų kuo daugiau žmonių į Gvatemalą, kad pamatytų ją šiandien dar, kol dar neišnykė, ir kad nebijotų leistis į Gvatemalos gilumą, kur ta tikroji Gvatemala, kuri gal nėra tokia jau labai nučiustinta, vat kaip Antigua, kur nėra labai europietizuota, nei amerikonizuota. Lina sako, kad ją žavi ne tik visus metus plieskianti saulė, bet ir žmonių nuoširdumas. Čia gyvena daug majų etninių grupių. Aš turiu pakankamai draugų majų, su kuriais kartais tenka ir dalyvauti tam tikrose apeigose ar ceremonijose, ar pirtyse, kur yra energijų apvalymai. Majų iš tikrųjų dvasingumo sistema yra tokia labai, galbūt labai artima rytietiškoms, sakykim, religijoms. Lina niekada nesistengė tapti gvatemaliete, nes ją suformavo kita kultūra. Tačiau sako perimanti ir čionykščių įpročių. Vėluot pradėjau. Anksčiau savo to nebūčiau niekada galėjus leisti, nes tai buvo ne fasonas, ne, bet... Dabar, pavyzdžiui, tai čia toksai juokais dalykas, bet iš tikrųjų dabar, ne, kartais net vėluoju specialiai, kad taupyčiau savo laiką, nes jau žinau, kad žmonės vėluoja. Gvatemala yra seisminėje zonoje, aplink daugybė vulkanų, vienas matyti net iš Linos namų. Tas toks nestabilumas, sakykime, ir gamtinis, irgi prisideda prie žmonių charakterio, kad galbūt jie tokie, sakykime, šiuo momentu daugiau gyvenantis, neplanuojantis labai į priekį. Lietuvą Lina aplanko kartą per 2 metus. Radusi ramybę tolimoje šalyje, kol kas nežino, ar grįš visam laikui.